Ai, bičiuliai, rojus. Ar suvoki, jog tu gyveni rojuje? Tavo nuovoka yra rojus. Tavo nuovoka yra dangaus karalystė. Paprasčiausia esaties nuovoka. Pajausk esaties nuovoką, kuri persmelkia viską. Nėra nieko kito. Nebėra išorės ar vidaus patiriančio ar patiriamo. Yra tik esaties nuovoka. Ir tame yra absoliuti palaima. Absoliuti laimė, absoliuti meilė. Tai taip, tai kuo ilgiau leidi sau ilsėtis, kaip nuovoki, mylinti esatis, tuo labiau visos aplinkybės tarytum pasitraukia į foną, tampa vis mažiau ir mažiau reikšmingos, tavo būsena tampa nuo jų nepriklausoma, tavo gerbuvis tampa nepriklausomas nuo aplinkybių. Tu matai, jog viskas padaryta iš tos pačios nuovokos šviesos, iš tos pačios esaties meilės. Ir čia yra toksai nuostabus paradoksas, kad kuo mažiau rūpinėsi, esi susirūpinęs dėl aplinkybių, atrodančio aplinkybių, atrodančios išorės, tai tuo harmoningesnės tos aplinkybės savaime tampa. Natūraliai vis labiau ir labiau persikeli į tokias vat, nuostabias rojinės tikrovės, tokius jo, rojinius dažniukus. Ir iš tikrųjų pasaulyje yra pasaulių pasaulyje, kur iš tikrųjų yra neapsakomas gėris. Bet vat, paradoksas yra tame, jog mes į tai ateiname ne per kažkokias pastangas, ne per kažkokį arimą ir bandymą sukontroliuoti savo aplinkybės gyvenimo, o atvirkščiai per visų tų aplinkybių ir kontrolės paleidimą, per pilnatvės atradimą, bet kur esi, kada ilsiesi kaip tas, kas yra už visų pasireiškimų, tai giliausiai ir reikšmingiausiai paveikia visus pasireiškimus. Štai kokia yra tikra paradokso galia. Nes mūsų sąlygotai protai dažniausiai atrodo atvirkščiai, kad kaip tada viskas susitvarkys, jeigu aš visiškai į tai neįsitrauksiu.
Šeitonai juda, nematau kas. Tai, taip. Vat ypač, kaip pavyzdžiui, būna su fiziniu kūnu kažkokie negalavimai. Be abejo, yra tas dalykas, kad iš pajautimo tu gali kažką tenais suvartoti, kas pagelbėtų ten gyjimo procesui. Bet didžiąją dalim gyjimas vyksta būtent per tą sustojimą, paleidimą, kontrolės paleidimą, buvimą, tyrą, buvimą, nuovokumą. Kada atsiplėši nuo visų aplinkybių, nuo visų pojūčių, nuo visų minčių, tada tu natūraliai įkrenti į tą mylinčią erdvę, kuri viskuo tobulai pasirūpina. Tam reikia valios. Pakreipti savo dėmesio tiekmę į save, į beformį save. Ir tada ta tiekmė įgauna tokią kaip inerciją, tokią kaip trauką ir jinai tada jau teka be pastangų. Ir tu atrandi save gilėjant toje palaimoje. Iš tikrųjų visos mintys vis labiau ir labiau pasitraukia į periferiją. Viskas, visi pasireiškimai pasitraukia į periferiją ir galiausiai visai išnyksta. Ir čia vat ir yra tas sąlyčio taškas su dieviška palaima. Kada tu tame beformiškume nebekuri formų. Kada tu toje tyloje nebekuri triukšmo. Pabandyk ir dabar, šiame momente, ateiti pilną sustojimą. Visiškai viską paleisti. Atpažinti tai, kas yra visiškai natūralu. Tai, kas yra visiškai be pastangų, ta nuovokėja satis. Ir lik su tuo. Tegul visas mintis prabėga, visi jausmai, emocijos nuteka į savas vagas. O dabar patirk viską kaip vientisą esaties nuovoką. O jaus, kaip viskas tame išsilygina, viskas tarytum susilieja. Visos skirčių iliuzijos natūraliai išnyksta. Bet koks sunkumo pojūtis taip pat išnyksta. Pradedi jausti tą esaties lengvumą. Kol galiausiai tai
viršyje net ir lengvumą, tai yra lengviau už lengvumą. Tai neturi jokio svorio. Tu visiškai nieko nedarai. Ir kvepuok į tai. Kars nuo karto gali ateiti impulsas, giliai kviep. Ir tada tu visą tą energiją su įkvėpimu vėl kreipi. Į tai. Paprasčiausia esaties nuovoka. Ir su kiekvienu iškvėpimu tu tarytum dar giliau grimsti, kaip dėmesys tirpsti. Nes kas yra dėmesys? Dėmesys tai yra tiesiog sufokusuota nuovoka į tam tikrą patyrimo formą. Jeigu tu sufokusuoji taip, kaip tu sugniauži kumštį, tarkim, tai lygiai taip pat tu gali ir atleisti. O čia ir yra tikras atleidimas, tikra atleidimo reikšmė. Jeigu laikai kažkokius sunkius jausmus ant kažko, galbūt ir ant savęs, kaip kažkokios idėjos apie save, viskas, ko reikia, tai pastebėti šitą dėmesio įtampą ir leisti ją ištirpti, išsilieti vientisoje mylinčioje nuovokoje, kurioje tu matai, jog nėra kam ir atleisti. Viskas vientisa. Viskas tobula, viskas išgydyta, viskas išspręsta, viskas išbaigta. Ilsėkis čia. Ir visos aplinkybės su tuo jums natūraliai susilygiuoti. Netgi tau to nežinant. Tau nereikia nieko žinoti. Čia ir yra rojus. Ne, kai tau nereikia valgyti to pažinimo vaisiaus. Nereikia nieko išskirinėti, kontroliuoti. Pasitikėk savim kaip visų pasireiškimų šaltinių. Tau nereikia investuoti pasitikėjimo į kintančias aplinkybės. Jo, viskas šitam gyvenime, šitam pasaulyje kinta. Tau nereikia kažko laikytis.
pasitikėk nekintančiu kitimo šaltiniu. Jis viską žino. Ir tame nėra išskyrimo. Todėl tai tuo pačiu metu atrodo, jog nereikia nieko žinoti. Nėra ką žinoti. Sužinoti. Ir tai pratinkis prie to, pratinkis. Tai yra viskas. Pratinkis palaikyti dėmesį tėkmės būsenoj, laisvos tėkmės būsenoj, vat kaip šita upė, kuri už manęs teka. Jausk labiau savo dėmesį, kaip upė, kuri ties nieko nesustoja, kuri viską apteka. Visą laiką randa kelią su mažiausiu pasipriešinimu. Tada šitoje laisvoje tėkmėje tu vis labiau ir labiau pradėsi jausti tą erdvumą, tą laisvumą. Tą egzistencinį pasitenkinimą. Bet sakau, tam iš tikrųjų reikia valios. Nes dauguma žmonių net ir kurie medituoja, jie vis tiek tik tai skrapšto paviršių ir nepatiria to tiesioginio sąlyčio su to, kas jie iš tikrųjų esą. Tai tam taip, tam reikia neįsileisti nei vienos minties. Vėliau taip, vėliau tai tampa viena laikiška kartu su mintim, kartu su viskuo. Bet kad taip išskirtinai paragauti to tyrumo, tai taip. Reikia pratintis visiškai. Nekelti jokio vidinio triukšmo. Būt visiškoj vidiniai tyloj. Visiškoj rimty. Tai taip, tai čia yra auksinė praktika. Ir taip, ir tam, jo, tam tarytum reikia užsiauginti tokius kaip dvasinius raumenis, nes mes ant tiek įpratę, vat, nuolatos blaškytis. Nuolatos sapnuoti kažką.
Tai taip, tai kviečiu jungtis į rytinės meditacijas, susitikimus, tyloje, satsange. Ir tiek tada šiam kartui. Mėgaukis. Tu esi rojuje. Laimingai.